Sveiki, esame jau 4. gavėnios sekmadienyje. Tai džiaugsmo sekmadienis. Jau pusę gavėnios meto kaip ir prabėgę. Ir toliau kopėme į tą dvasinį savo gyvenimo ir tikėjimo paslapčių kalną. Mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kančią, mirtį ant kryžiaus ir šlovingą prisikėlimą. Tai Velykų tobulas džiaugsmas, kuris gyvena su mumis kiekvieną sekmadienį, kai mes išgyvename mažasis Velykas, o gavėnios metu mes mokomės tų Jėzaus dvasinio gyvenimo paslapčių. Šis sekmadienis, kurį galėtume pavadinti, tai būtų labai gerai visiems žinomas posakis: nėra to blogo, kas neišeina į gerą. Bet pradėkime nuo Senojo testamento išminties. Pranašas Samuelis yra siunčiamas patepti naujo Izraelio karaliaus. Jis atvyksta pas Išajį Betlejietį ir kviečia jo sūnus. Tėvas pirmiausia atveda vyriausią, stipriausią ir vos tik pranašui pažvelgus į jį, jam pasigirsta Dievo žodis: nežiūrėk į šitą, aš ne taip žiūriu į žmogų, ne iš to, kaip jis atrodo, kokia būtų jo prekinė išvaizda, aš žiūriu giliau, aš žiūriu į jo širdį. Ir tai praeina visi 7 Izaijo Betliečiaus sūnus, nei vienas netinka. Pranašas Samuelis jau pasimeta ir tada klausia: o gal dar turi kokį sūnų? Tėvas atsako: yra dar vienas, bet labai jaunas, jis dabar laukose gano bandą. Tada pranašas sako: greitai atvesk jį čia, kol jo nepamatysiu, tol nepokeliausim ir nešvesim. Ir štai tik tada, kai jis išvysta jaunėlį Dovydą, pranašas gauna patvirtinimą iš aukštybių, kad tai yra tas, kuris bus naujas Izraelio karalius. Taigi ši graži istorija, šis pasakojimas mums primena Senojo testamento iš pranašo Samuelio 1 knygos mintį. Žmogus mato, kas akimis matoma, o Viešpats žiūri į širdį. Taigi, kai mes skaitome ir girdime tą pirmąjį skaitinį iš 4. gavėnios sekmadienio iš pranašo Samuelio knygos, mes ten sužinome, kaip atrodė Dovydas. Mes šiek tiek žinome, kaip galėjo jis atrodyti, mes visi gerai žinome Mikelandželo Dovydą, kurį jisai nulipdė prieš maždaug 500 metų, bet remdamasis tomis pačiomis šventojo rašto istorijomis ir pasakomis. Taigi šičia mes sužinome iš pačio pranašo Samuelio, kuris jisai sako: jis buvo įdegęs saulė, turėjo žvalias akis ir buvo gražios išvaizdos. Taigi kyla mums klausimas, kodėl Dievas pasirinko patį jauniausią iš brolių. Atrodo, Dievui nereikia mūsų patirties, nes patirtis kartais žmogų gadina. Kai šiandien jaunas žmogus ieško darbo, darbdaviai ieško patirties. Bet kartais tai yra pliusas, kartais tai gali būti ir minusas. Nes žmogus gali būti kaip tas ir vanduo, kartais užterštas nešvariais dalykais. Reikia, o ypač Dievas nori žmogaus tyro, švento ir nesutepto. Toks buvo pasirinktas jauniausias iš visų brolių Dovydas. Melskime, kad ir mes mokėtume rinktis pagal Dievo planą, žiūrėti gyvenime pirmiausia į širdį, į dvasią, į žmogaus pačią giliausią tą gyvenimo išmintį. Ir tik tuomet galbūt atkreipti dėmesį
į tuos išorinius dalykus, kurie yra ne patys svarbiausi. Šiandien psalmė yra Dovydo psalmė, kurią skaitome. Mane viešpats gano, man nieko nestinga. Jis mane veda, kur vešlios ganyklos žaliuoja, leidžia man atilsėti paversmį, manąją sielą gaivina, veda mane teisingais takais savo garbei. Nekeliaudamas slėnių tamsiausių aš nebijosiu, nes tu drauge būsi. Mili tikintieji, kaip nuostabu, kai mes žinome, kas yra drauge su mumis. Kas yra ir kas mūsų niekuomet neapvils ir niekuomet neapgaus. Tai yra Dievas. Jis yra nuolat su mumis. Net jeigu keliaučiau tamsiausių slėnių, jis lydi. Jis patikrina prieš tai kiekvieną mūsų žingsnį. Kokia nuostabi žinia iš to pačio jau vėliau karaliaus Dovydo sukurtos šitos ir daugelio kitų psalmių. Karalius Dovydas buvo ne tik tais karžygys, strategas, kovotojas, labai drąsus žmogus, bet jis buvo taip pat ir meniškos sielos žmogus, kuris kūrė poeziją, jom pritaikė savo muziką, melodiją, dainas. Tai buvo valstybininkas, kuris turėjo labai plačią ir didelę širdį. Mokykimės mes taip pat ir iš karalių, kurie, būdami aukštybėse, visuomet mokėdavo taip pat nusileisti iki paprasto žmogaus, nes pats Dievas, jeigu suteikia kam nors karališką dvasią, pirmiausia suteikia jam tą pažinimo dvasią, tą artumo dvasią su eiliniu ir paprastumi žmogumi. Tegul ir šio sekmadienio Senojo testamento išmintis ir karaliaus Dovydo psalmės žodžiai kiekvieną iš mūsų padrąsina eiti gyvenime ne po vieną, bet su Dievu. Laiškas Efeziečiams, kurį apaštalas Paulius šį sekmadienį yra parašęs mums visiems, jo esminė mintis yra, kad žmogui kaip niekur ir niekuomet ypatingai reikia turėti gerą širdį, reikia gerumo. Prisiminkime šventąjį popiežių Joną 23, kai jis buvo jau paskelbtas šventuoju, dar kartą buvo priminta tai, kuo gyveno šis popiežius, kai jis buvo šioje žemėje tarp mūsų. Ir jisai visur akcentuodavo gerumą, kad be gerumo žmogaus gyvenimas yra beprasmis. Gerumas tai yra pati didžiausia Dievo dovana, kurią žmogus gali semti beribiškai, dalintis ir niekuomet nebus apiplėštas pats. Apie jį yra daug įvairiausių pasakojimų ir nutikimų, kartais juokingų, bet visuomet išmintingų, paprastų ir aiškių. Kartą jam vienas berniukas, kai jis jau buvo popiežius, jam parašė laišką. To berniuko vardas buvo Bruno. Taigi jisai paklausė ir laiške rašo, kad nežinau, ką norėčiau gyvenime veikti. Norėčiau būti popiežium, norėčiau būti ir policininku. Ką manai? Ir tada popiežius jam atrašo, rado laiko ir rašo, kad pirmiausia pabandyk tapti geru policininku, o po to, jeigu tai pavyks, galbūt pagalvok ir apie popiežiaus vietą. Ir dar vėliau laiškiais rašo, kai būsi Romoj, būtinai mane aplankyk, norėčiau su tavim pasikalbėti. Taigi gerumas, kurio galbūt šiame pasaulyje taip stokojama, yra viena iš gražiausių Dievo dovanų, kurią turime gyventi ir kurią turime nuolat dalintis vieni su kitais. 4 gavėnio sekmadienio Evangelija pagal Joną mums atskleidžia gyvenimo paslaptis. Mokiniai ir Jėzus sutinka žmogų aklą nuo gimimo. Ir mokiniai klausia, Rabi, kas nusidėjo, jis pats ar jo tėvai, kad gimė neregys? Jėzus atsakė, nei jis nenusidėjo, nei jo tėvai, bet jame turi apsireikšti Dievo darbai. Nesistebėkime,
Panašiais klausimais dažnai gyvename ir mes, kai išvystame paliestus ligos, negalios, netikėtos mirties ir kitokių nelaimių žmonės. Bet Dievas šį sekmadienį mums primena, kad Dievas nebaudžia žmogaus. Dievas žmogų myli ir tik pats žmogus pasirenka, kas jis yra - silpnas dvasioje ar, nežiūrint kas bebūtų įvykę jo gyvenime, vis tiek galiūnas dvasioje. Šiandien Jėzus kviečia ir kiekvieną iš mūsų pasirinkti, ar tu nori būti dvasioje paliegęs, ar tu nori būti tas, kuriame gali pasireikšti Dievo darbai. Todėl lietuviškas posakis nėra to blogo, kas neišeina į gerą, iš tiesų jis veikia. Ir tas posakis iš tiesų neša vaisius. Gražus anekdotas. Jėzulis kartą nutarė ir vėl ateiti į šį pasaulį, šią žemę vienai dienai. Ir prisiminęs, kad kažkada yra padaręs daug stebuklų, išgydęs daugybę žmonių, nutarė pabūti daktaru. Ateina jisai į polikliniką, atsisėda savo gydytojo kėdėje ir taip pas jį pradeda plūsti pacientai. Ateina pirmas pacientas, sunkus ligonis, vos eina, lazdelė ramščiodamasis. Jėzus nužvelgia į jį, jam jo pagailsta ir jis sako jam: esi sveikas, eik namo, o lazdą palik čia. Žmogus atsistojo ir išėjo. O koridoriuje pilna žmonių, kurie laukia užeiti sekančiam pas tą naują gydytoją. Todėl kiekvienas iš jų bando paklausti, na kaip tas daktarėlis, ką jisai, kaip jisai. O jis, eidamas gerų žingsnių, bet susinervavęs, jiem atsako: koks ten daktaras, net vaistų neišrašė. Ar čia daktaras? Mėly tikintieji, Dievas yra pagrindinis vaistas mūsų gyvenime. Ir kartais, kai mes esame ligoje, negalioje, ar netgi fizinėme arba dvasinėme savo kūno kalėjime, kaip kad žmogus kartais yra įkalintas, bet jis gali būti laisviausias žmogus, nes Dievas yra su juo netgi kalėjimo vienutėje. Panašiai ir mūsų kūnai kartais gali būti jie medžiagiškai įkalinti ligomis, negaliomis, netgi kaip tam tikrais nuo gimimo netobulumais, kurie yra pasireiškę. Nėra priežastis mums būti be dvasios. Nėra priežastis mums būti jau lyg ta padanga, kuri išleidžia visą orą ir daugiau niekam nebe naudinga. Mes galime būti tie, kurie galime būti silpni savo kūnais, bet turime melstis ir nuolat prašyti, kad mūsų dvasia būtų stipri. O Jėzus ne kartą kartoja, kad dvasia tik duoda, o kūnas nieko negali. Taigi šis gavėnios metas, kai mes marinamės pasninkaudami, kai mes meldžiamės, kai mes duodame išmaldą, yra laikas pažvelgti giliau į žmogaus širdį ir į mūsų gyvenimus, kokie jie yra. Kaip tik šiuo metu yra tas laikas ir ta išganimo valanda, kai mes galime daryti, galime keisti ir galime atnaujinti savo gyvenimus. Grįžtant prie to, kad nėra to blogo, kas neišeina į gerą, duosiu jums dar keletą pavyzdžių, kurie kartais taip pat gali priminti, kad kartais žmogus gali nerasti atsakymo į vienus ar kitus skaudžiausius gyvenimo įvykius. Turbūt daugelis stebėjote praėjusias žiemos olimpinės žaidynės Italijoje. Ir galbūt kai kas matėte ir stebėjote ir mėgstate žiūrėti ledo ritulio varžybas. Buvo finalinė kova tarp Jungtinių Amerikos valstijų rinktinės ir Kanados, kurią laimėjo Jungtinių Amerikos valstijų
ledo ritulininkai. Galbūt pastebėjote, kad po to, kai jau jie buvo pasidabinę aukso medaliais, jie visi susirinko į kupetą ir ten, toj kupetoj, kurie buvo suvirtę taip gražiai tai nuotraukai, buvo du tokie maži vaikučiai tarp jų ant rankų, labai mažyčiai, ir dar taip pat buvo iškelti vieni marškinėliai, ant kurių buvo užrašyta vieno iš žaidėjų pavardė – Gaudžou. Taigi, kasgi ten įvyko? Prieš 1,5 metų, rugpjūčio mėnuo, viena mašina važiuoja savo keliu, o jai už nugaros važiuoja kita mašina. Ir jinai nerimauja, nori lenkti šitą mašiną, galbūt ta pirmoji mašina per lėtai važiavo ir jis nutarė lenkti. Ir ant to posūkio tai pataiko, kad susiduria su dviem dviratininkais, kurie iš karto žūsta. Netrukus išaiškėja, kad tie du dviratininkai buvo Jungtinių Amerikos valstijų ledo ritulininkai, o vienas iš jų tai buvo visiška žvaigždė – Johnny Gaudžou. Kitą dieną turėjo būti jų sesers vestuvės. Lieka to įžymiojo Johnny du maži vaikučiai. Netrukus jo žmona praneša, kad laukėsi ir trečiojo. Taip, mili tikintieji, būna kartais, kad mes nežinome kas ir kodėl. Taip skaudžiai paliečia mūsų gyvenimo stygas. Tarytum mus parbloškia. Ir tai valandai, tai akimirkai turbūt atsakymo nėra. Kas čia? Kodėl ir už ką? Bet yra ir kitas atvejis, kuris galbūt leis mums suprasti daugiau. Prieš beveik 58 metus Amerikoje buvo nušautas garsus juodų teisių gynėjas, afroamerikiečių teisių gynėjas Martynas Liuteris Kingas, jaunesnysis. Ir kai ta tragedija įvyko, žurnalistai visur lankėsi, visų klausinėjo, kaip ten, kas dabar bus. Ir klausė vieno to pastoriaus, apie ką dabar kalbėsi šį sekmadienį, kai įvyko tokia tragedija, toks baisumas ir tokia neteisybė. Ir jis atsakė, na, apie Dievo meilę tai jau tikrai nekalbėsiu. Ir štai atėjo tas sekmadienis ir kitoje bažnyčioje pamokslavo šito nužudytojo tėvas, Martynas Liuteris Kingas vyresnysis. Ir jo žinia buvo nuostabi. Jis pasakė, kad ir koks būtų tamsus dangus naktį, bet niekuomet jis neužstos žvaigždės.